Tikrai nekartą girdėjai, kad marketinge labai svarbus storytellingas, bet niekas iki galo nepaaiškina, kas tai yra. Tradiciškai storytellingas reiškia interaktyvus menas atliekamas naudojant žodžius ir veiksmus, siekiant atskleisti istorijos elementus ir vizualus, tuo pačiu skatinant klausytojo vaizduotę. Trumpai tariant, tai ką veikiam prie laužo vakare su draugais, kai reikia papasakoti kokią nors įdomią istoriją. Marketinge storytellingas taip pat nenutolsta nuo istorijos pasakojimo, tačiau tai yra daug labiau ilgalaikė priemonė. Storytellingas marketinge yra nuoseklaus tavo prekės ženklo įvaizdžio kūrimas, pasitelkiant įvairias kūrybinės priemonės ir formuojant tinkamas asociacijas. Na, o kalbant paprastai, tai yra visų tavo prekės ženklo komunikacijos, identiteto, reklamos ir visų priemonių, kurios gali prisidėti prie prekės ženklo įvaizdžio, sutelkimas į vieną storytellingo kryptį. Mes juk norime, kad mūsų klientas suprastų, apie ką yra mūsų prekės ženklas, už ką mes stovime ir ką jų gyvenime mes simbolizuojame. Kiekvienas marketingo žmogus, nesvarbu iš kurios srities, jums tikrai pasakys, kad storytellingas yra didelė prekės ženklo strategijos dalis ir labiausiai visi storytellingų paremti marketingo sprendimai stiprina emocinį ryšį tarp tavo prekės ženklo ir auditorijos. Tai yra kertinis dalykas, kuris skatina klientų pasitikėjimą, lojalumą ir įsitraukimą. Tavo prekės ženklui storytellingas reiškia, jog gali patraukliau atskleisti savo autentišką charakterį ir įsimintiniau išsiskirti iš konkurentų. Mes visi mėgstam gerą istoriją. Klausimas, ar jau atradai savąją?